Yeah, first of all, I'm proud, because the girls did a really good job, and yeah, they find a lot of very good spaces, and they worked hard the last week. Of course, the game against Italy was not easy, but they deserved it, and it was a really good win. What can you tell about your captain, Milda Lužinaitė, and her goals in the first half? Now she's a goal getter. No, she did a really good job. Huh? She used to play in center back, and now she's a center midfielder. But not just Milda. Yeah? The whole team really did a good job, and yes, it was quite impressive, the game today. And Lucija Vaitukaitytė made 3 assists. What can you tell about her performance today? Yeah, it's not just one player. Yeah? It's always the team, and the team is doing a really good job. We changed the game idea. Huh? And now we are on the way. It's a lot of work, but the girls, they want to work and they are really doing a good job. And how do you rate your first window with this team? It was good or bad? No, first of all, it's a beginning. It takes time. I told we changed the game idea and it takes time. And we are patient. But sometimes they get a little bit impatient, but they want to work and they want to improve. And we implemented some new contents, but the girls are on the way. What did you bring in this team, and how about your main accents in this team? Yeah, first of all, we want to improve our offensive way of playing football, finding spaces, always thinking in principles. Because they used to defend the last years, and now we want to improve our offensive game. Yes. Pirmiausia, komentaras vienas geras, tai mes laimėjom. Toks mūsų vienintelis ir absoliutus buvo tikslas, tą padarėm. Tai visa komanda, tai yra ir treneriai, ir žaidėjos, ir personalas džiaugiasi. Mes to nusipelnėm, tikrai sunkiai dirbom, kaip pasakiau, merginom prieš rungtynės, ne šią savaitę, bet visą savo žaidybinį gyvenimą, nes mes žaidžiam dėl to, kad laimėtume tokias rungtynės, kad laimėtume namie savo, prie savų sirgalių. Mes tai padarėm, tai su pirma tiesiog džiaugiamės. Pačiai pavyko 2 kartus pasižymėti apie tuos įvarčius, kalbant ypač apie antrą. Tai kokia ten situacija buvo? Vartininkė pametė vartus, kaip jūs vertintumėte ją? Aš tiesiog pamačiau laisvą plotą, ką ir treneris minėjo, kad centre bus erdvės. Ir tiesiog taip labai gerai nusiskaitė žaidimas, gavau kamuolį, bet kokiu atveju, maniau, reikia mušti. Jeigu nemušim, mes nepataikysim, tai taip ir gavusi, kaip norėjau, taip ir išėjo. 11 metrų baudinį irgi pati uždirbo, tai kaip ten ta situacija? Buvo baudinys, kaip viskas atrodė jums čia? Jeigu teisėjas sušilti vadinasi, buvo baudinys, bet ne, iš tikrųjų kibo prie kojos, Nemanau, kad būčiau užsilaikius ant kojos, ir kitas dalykas, jeigu ta kabina baudos aikštelėje, tu turi kristi. Nu, bet kokiu atveju, aišku, nevaidinti, bet jeigu kabina, kam išsilaikyti, bet po to nukrist, nebus reikalo. O iš esmės, realizuoti 11 metro baudinio negalvau už pat pradžių. Man Liucija pasako, Milda, tu uždirbai, tu muši. Dar mintyse galvau, gal abejoju, bet pasakė gerai, reik padaryti, reik perlipti per save, reik pabaigti iki galo darbą ir nežinau, taip gavosi gerai. Tai iš karto buvo aišku, kur mušit, nes prie pat virpsto praskrijo kamuolys. Aš taip norėjau į tą pusę mušti, bandžiau suklaidinti vartininkę, mačiau, kad jinai palieka daugiau ploto jos dešiniai, tai vadinasi, jinai mane provokuoja mušti tą pusę, žinau, kad mušiu į kitą. Ir tiesiog, manau, gal protingai sužaidžiu. Kalbant apie antrą kėlinį, kas pavyko jame, nes irgi pavyko 2 kartus pasižymėti, įvarčių nepraleidot, tai ką akcentavo treneris ir ar antras kėlinys irgi buvo geras kaip ir pirmas? Iš esmės, kad ir kokios rungtynės buvo, kad ir jas laimėjom, vis dėlto klaidų tikrai darėm, nesu visiškai patenkinta savo pasirodymu, trūko dar fiziškumo, šiek tiek turim ir šiaip komandą mini traumų, tai tas kišokojo tikrai galėjom dar geriau net sužaisti. Iš esmės, antras kėlinys buvo šiek tiek jau nuovargio fone, galėčiau pasakyti, bet atlikom savo užduotį, taip pat ir pagrasinom jų vartams. Galbūt pirmas kėlinys buvo šiek tiek geresnis, nes turėjom daugiau progų, bet antras kėlinys, manau, nenusileido. Tiesiog jau Moldova norėjo spausti, nes neturi jos ką prarasti. Bet bendrai vertinčiau gerai abu kėlinius. Kokias naujoves treneris įneša, kokie pagrindiniai tie pasikeitimai, lyginant su Rimanto Viktoravičiaus yra ta ilgai buvusia? Iš esmės, visada naujas žmogus, nauji pasikeitimai trenerio
noras yra ištraukti mus iš komforto zonos. Aš centro gynėja, žaidžiu centro sauguose dabar, matyt, jisai mato kažką ir kartais mums žaidėjom dar sunku patikėti savim, kad tu gali kažkur kitur pozicijas keisti. Tai iš pat pradžių tas kitokio darimas įneša tokio chaoso ir mes gal nežinom, kad tai yra gerai, bet kaip ir treneris sakė, gal jūs dabar nematot, kad jūs padarėt žingsnį į priekį, bet jūs pamatysit, tai pamatėm šiandien, tai iš esmės tas, kad naujovė, kad išprovokuoja mus daryti kitokius sprendimus, nes jeigu norim kitokio rezultato, reikia kitaip ir elgtis, tai pradėjom nuo dabar. Kaip ir minėjot, pasikeitė ir pozicija jūsų, atraminė saugė dabar kaip ir žaidžiat, ir po standartinių padėčių šiandien nemažai buvo progų, galvo mušėt ne kartą, ar čia irgi akcentas, kamuolį jūsų link siūst ir panašiai jūs? Iš esmės šitą akcentą jau darėm Turkijoje draugiškam turnyre, kad jeigu metą ant antros aš, nu, taip treneriai galvoju, kad gerai žaidžiu galvą ir galiu uždaryti antrą štangą, tai to ir siekiam, ne visada, kad ant antros štangos keltų, bet aš ten turiu būti ir jeigu kamuolys eina pas mane, aš turiu jį laimėti. Tai, o centro sauguose, jeigu žaidžiu, tai kartais gynybui, kartais centro sauguose, žiūrint kokios rungtynės prieš Italiją, nebūčiau galėjus sužaisti. O šiandien trenerio sprendimas pasiteisino, matyt. Kiek svarbi ta pergalė psichologiškai, pirma pergalė pasaulio čempionato atranko ir galbūt gali būti gera paspirtis prieš ateities kovas? Taip, iš tikrųjų, mes pačios kaip komanda jaučiam, kad mes galim tokias rungtynės laimėti. Mes esam tikrai nebloga komanda. Mūsų ganėtinai jaunos žaidėjos, bet jos labai perspektyvos, jos jau žaidžia užsienį ir aš tikiuosi ir žinau, kad dar merginų išvažiuosi užsienį žaisti, taip mes turim stipresnę moterų nacionalinę rinktinę, taip pat ir čempionatas stiprėja, tai tokios pergalės mums duoda tą paspirtį, kad nu, tikrai dirbam gera linkme, tikrai stengiamės ir tas rezultatas visada pamalonina, kai tu nežaidi tik lygiom ar tik pralaimėjimui ir kai tu laimi ir tada pajauti širdį, kad Padarėm savo, vadinasi, viskas yra gerai, tęsim toliau darbus ir žiūrim į priekį. Jo labiau, kad dabar lieka vėl ta pati Moldova ir po to dar lieka Rumunės ir Kroatės, su kuriom turbūt irgi galima pakovoti, ar ne? Tai galbūt ta penkta grupės vieta, na, ne tai ko sieksit, galbūt norite ir aukščiau dar kilti. Na, iš esmės taip, Moldova, sužaisim dar vienas rungtynės, be abejonės mūsų tikslas nesikeis. Kroatija taip pat mūsų tikslas nesikeis, turim laimėti. Rumunija bus sunkiau įkandamas priešininkas, bet irgi nu, mes niekada neišeinam į aikštelę su mintimi, kad mes pralaimėsim taip ir prieš Rumuniją bandysim žaisti savo žaidimą ir rezultatas ateis. Jeigu žaisim savo žaidimą, rezultatas tikrai bus.